Bando žaisti nugarą. Ten kelių link krepšio neatsiranda. Dalininkaitis iš vidutinio nuotolio pratęsė Kėdainių Nevėžio sezoną Baltijos krepšinio lygoje. Nevėžis išvykoje buvo laimėję 4 taškų skirtumų, o spekuliuoti ir apie galimą prostrano persikėlimą į vieną iš aukštesnio kalibro Lietuvos krepšinio lygos ekipų. Skėšė rankomis Paulius Juodis, kontaktas buvo, tačiau arbitrų nuomonė išlaikė vertikalę. Besigynęs krepšininkas, čia gražus perdavimas Valeikai ir padidinti prieniškiai Lipkevičius. Arčiau krepšio Valeikai, Valeika prieš Karlį Petrukonį, puikus perdavimas Vytenijui Lipkevičiui. Vienas, kol kas nei viena, nei kita komanda nesugeba atitrūkti šiose rungtynėse. Čia Tomo Dalininkaičio perdavimas Valeikai, gražiai skrisdamas ore, kamuolį sukontroliuoja Artūras Valeika. Artūras Valeika ieško galimybės atiduoti kamuolį Tomui Dalininkaičiui. Dalininkaitis dar kartą Valeika ir labai gražiai. Vienas kitas supranta, Dalininkaitis su Valeika. Vidurio puolėjui už gražų perdavimą. Dar kartą lygų 40-40. Valeika prie viso to pridėjo ir 3 rezultatyvius perdavimus. Ir Artūro Valeikos baudų metimai. Artūras Valeika šiandieną žaidžia puikias rungtynes antroje rungtynių pusėje. Dalininkaitis prieš Žermeino Lavą, arčiau krepšio, netaikus Dalininkaičio metimas, puikiai sužaidžia Artūras Valeika, Volkus ir Smiljaničius yra aukščiausi. Kėdainių krepšininkai aikštėje, Valeikos reidas, pražanga, Kėdainių Nevėžio krepšininkai, 4 baudų metimus metė, baudos metimų per pirmą rungtynį pusę išmetė tik 8, dabar 9 ir 10 kėdainiečiams. Ir vėl vos nesuklysta Nevėžis, dabar to vos nebelieka, dar viena klaida, Lipkevičius greitam puolime ir sėkmingos atakos atveju Prienai gali suduoti labai rimtą psichologinį smūgį varžovom, Valeika visiškai laisvas. Ir tuo pačiu 14 taškų, 10 iš 10 baudų, 4 taškai teskiria komandas. Kaip lengvai su varžovų spaudimu susitvarko Prienai ir Artūras Valeika verčia taškus su Karolio Petrukonio pražanga. Artūras Valeika šiandien turi 7 atkovotus kamuolius ir 5 rezultatyvius perdavimus. Diriguoja komandos puolimui kaip Mindaugas Papingis į bet lošimo aparatam. Reikia gerų epizodų tiek gynyboje, tiek puolime. Nevėžiui norint pažadintis ir galius, pergalė leistų bent trumpam pakilti. Tiksliau, bent trumpam įsitvirtinti Prienam 5 turnyrinės lentelės vietoje. Atiduotas kamuolys Dalininkaičiui, Dalininkaitis. Daug klaidinančių judesių, reidas ir netiklus metimas, bet Artūras Valeika. Dar 2 taškai, dar vienas atkovotas kamuolys. Valeika yra netoli 3 dublio šiose rungtynėse. Neįtikėtina, 23.8 atkovoti kamuoliai, 7 rezultatyvus perdavimai. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.